Nu, labai džiaugiamės popiežiaus kelionę, iš tikrųjų ir orai, ir žmonių dalyvavimas, ir dar labiau visų entuziazmas pasitinkant popiežių buvo daugiau negu tikėjomės net. Entuziazmas ypač jaunimo susirinkimo čia Vilniuje ir mišiose žmonių gausa, bet ir popiežiaus žodžiai, kur buvo mums nukreipti, buvo labai taiklūs. Mūsų situacijai priminė ir semtis iš praeities, nepamiršti savo šaknų, žiūrėti į ateitį su viltimi, bet ir kaip tai daryti, jisai pabrėžė kelis kartus. Ten tas artumas, artumas prie žmonių, svetingumas, kaip jis sakė, prezidentūros aikštėj, matyti vargšus, mažuosius, nelikti individualizme, bet matyti artimą, kaip jis minėjo jaunimui. Ir tas irgi mišių metu pabrėžtas, irgi ta bendrystės ir bendro gėrio savokos. Popiežių tikrai paliko labai gilų įspūdį apsilankymas KGB muziejuje, apsilankymas ten egzekucijos kameroje, kur vyskupas Borusevičius buvo nužudytas, ir taip pat malda žydų Vilniaus geto aukas paminti ir viso holokausto aukas paminti. Šitie buvo labai tokie ženklūs momentai vizito, kur ne tik jam, bet ir mums visiems dėkojam, kad jis ne tik užjaučia, bet dalyvauja tą mūsų bendrom istorijos skausme ir atneša žodžius, kurie gydo.